Tai sveikinu, Nikai, su pergalė, sutvarkėte visus reikalus praktiškai per du kėlinius. Koks būtų pačio komentaras? Ačiū sveikinimus. Tai komentaras trumpas. Pradėjom nuo gynybos. Gerai susiginėm ir užbėgom į greitą nuo pat pradžių. Paskutiniai metai čia už Panevėžio sporto mokyklą, kiek patys vyrai rūbiniai motyvuoti yra pasiimt kuo aukštesnė vieta? Jo, tai pagrindinė motyvacija ir tai, kad norim užsidaryti sėkmingai, pergalingai ir bandysim tai ir toj padaryti. Šimtasis taškas šiandien iš pačio, yra kokia tradicija? Vesi kažkur komandos draugus į kebabinę ar pizzeriją kokią? Dar turim neužbaigtų darbų rytoj, norim juos pasibaigti ir tada jau kalbėsim.